Nežinau, ką daryt, nežinau, kur man eit, nežinau, ką sakyt, draugas sako, išeit spaudimo, man čia tiek, kad nežinau, nuo ko pradėt. Dar vakar buvome vaikai, o dabar pasimetę egzistenciniai sliekai. Kokia gyvenimo prasmė, juoda širdynė, žmoniška skylė, ištiko tave nesėkmė. Į mane nežiūrėk, aš paskendę savo gelmei. Ir aš nežinau, kiek dar ištemsiu, kiek užtruks tai laiko. Bet tikrai žinau, aš vieną, aš jau seniai ne vaikas. Klausyk, aš gyvenu zuikis, paikas, paikas, tik vaikas. Papasinkit mikrofą ir nesustabdys manęs net laikas. Tavo atėjo laikas pasitraukt, man jau metas neapsikraut. Gal jau net svaibas man ripuot, ir lėmų, kur stovi net smaiką jiem paduot. Išeik į lauką, nes reik su tais, kurie tik rūko prūko. Regi šitai šūdas siema, net aš žinau kaip jaunimas šiais laikais taip pat atrodo atitrūkęs, apsirūkęs. Kaip kačiukai jie bėgioja viens paskui kitą. Vienam sakiniai nusikeikė kartą jau dešimtą. Kaip sunku atrasti šiais laikais merginą, žmogų, kurio gali pasitikėti. Mėgoti jai labanak palinkėti. Nors atrodo, ką nes reikia, jei turi gerus draugus, kurie pakviečia į namus. Jie priima tave kaip savo žmogų, pagaliau jaučiuosi kaip man patogu. Daryti jausmai ir kaukės apgaviko. Pasakei, prisnigo. Ne koncertas už gaidų stovi eilė ketvirtas. Nevaidink, kad esi tvirtas. Kartas čia ne pirmas ir ne paskutinis. Čia tik tai pradžia, nes mane vežanti aistra niekada nesustos. Ilgam čia apsistos, jei grįši dar kartą pakartos.